žaidžia ir tai labai lengvina gynybą Vilniaus Lietuvos rytui. O dėl ko jie Rimas Kurdinaitis nelabai ir turi. Deivido Gailiaus taiklus pirmasis metimas. Lazana, tai ir Deividas Loganas dar taip buvo. Ir tie eksperimentai ilgai netrūko. Deividas Gailius dar vienas jo norimas metimas, o tai yra labai geras ženklas. Žaidėjo kovingumas. Būtent kovingumo ir nusiteikimo trūko Neptūno krepšininkams pirmose rungtynėse ir treneris labai. Tęsiant kalbą apie Danielį Jungą, galbūt daugiau pašios greitos Lietuvos komandos atakos. Margiris Normantas štai taip rodo savo gebėjimą įmetimui. Butkevičius. Užsižiopsojo Rokas Giedraitis ir laukia dėjimas iš viršaus. Be abejo, Arnas Butkevičius mėgsta turėti tokį pakilimo taką. Na, tokia labai jau vaikiška ir apmaudi Roko Giedraičio klaida. Tiesiog vieną akimirką nebuvęs budrus. Jis prarado. Gailius buvęs mėlynai baltas perima kamulį. Arčiau krepšio ir du taškai. Deividas Gailius. Džiūnas atsipalaiduoja nuo Laimono Kisieliaus, atakuoja iš toli bei pataiko. Išmušo kamuolį Margiris Normantas, 8 sekundės atakai, Krisas Loftonas, kranto užtvarą, Loftonas meta per Artūrą Gudaitį ir pataiko. Aš tai Klaipėdos Neptūno snaiperį, dar kartą pasitinka Artūrą Gudaitį ir perima kamuolį, bet pirmajame kelinėje žavi Arno Butkevičiaus darbštumas, dabar Krisas Loftonas neigia, trylė pavyksta. Paskutinės sekundės šiame kelyje priklauso Lietuvos ryto komandai. Rokas Giedraitis iš viršaus paskutinėmis pirmojo kelnio akimirkomis. Lyg ir provokuoja polime Lietuvos rytų žaisti per Adamą Lapetą. Taip sumažinam galbūt ir kitų opcijų galimybės. Lapeta. Du prieš du su Lapeta žaisti įmanoma. Ir jeigu gauna kamuolį prie pat krepšio, sugražins Džerajų Grantą. Lapeta vėl deda iš viršaus. Šį kartą kamuolys atkeliavo tiesiai į jo rankas. Arnas Butkevičius dėjimas, viena ranka, ką išdarinėjo šiandien Arnas. Rimpa Lietuvos ryto gynėjas. Gailius, verkstė pašokdino, tai daugą kačiną Deividas Gailius. Du taškai ir pražanga. Sveikės kundulys. Dabar narklysta Neptūnas, Artūras Jomantas. Du taškai. Dainius Adomaitis. Šikšnis prašo kamulio, Jūringas atiduoda perdėmą. Jomantas išmuša kamulį ir štai. Mantas Jūčikas, pirmieji jo taškai mažai. Apsikeitė klaidomis komandos. Jaučinis arčiau krepšio dėjimas, viena ranka per Roką Giedraitį. Kažkas neįtikėtino. Arvydas Šikšnis gražiausio praėjusio sezono epizodo autorius, kai idėjo atakų baigdavosi tritaškiais. Neptūnas yra tokia komanda, kuri tritaškius meta ir greitajame puolime. Jie tik kiti krepšininkai būdė komandoje. Dabar Rimas Kurtinaitis bando žaisti be vidurio puolėje. Mes visi matome Jūciku, ką gali daryti. Tik nežymė ūgio persvarą, kuri matas Jūciku. Denis Jungas iš tikrųjų nėra geros formos, o Mindaugas Kačinas apdovanoja blokų Deivido Gailiui, na štai dabar jau ir Denis Jungas puikiai supranta, kad gali ir turi žaisti geriau ir to sportinio pykčio yra sukaupęs. Laimonas nuo Jūdingo šau. Šikšnis perima kamuolį, kažkas bus gražiau. Pasismagina Arvydas Šikšnis. Beveik ir neturėjo progų išmesti. Antroje rungtynių pusėje jis puikus Kirčiūno perdavimas Džerajui Grantui. Beranas bando du prieš du su Gudaičiu. Ir čia pavyksta viskas gal ne taip efektyviai, bet aš žinu Berano Normantas 3 sekundės. Taiklus Margirio Normanto metimas. Pirmajame pamatėme Rimo Kurtinaičio surprizus, kuriems nebuvo pasiruošę, nes matome tinkamą Neptūno reakciją. Gerą pasiruošimą rungtynėms.